buvo tas požiūris į šitą darbą, kad, na, jau aš tai niekada nedirbsiu mokykloje, niekada nebūsiu mokytoju. Tik turbūt kažkaip su patirtim, su metais tie visi vidiniai barjerai ir baubai pasidaro nebe tokie baisus. Ir tas pojūtis, kad norisi kažką tai duoti visuomeniai, kažką tai duoti jaunai kartai ir tas pojūtis, kad jau lik ir turi kažką, ką galėtum duoti, jisai ir atvedė į Renkuosi mokyti programą. Man pasisekė, kadangi aš pataikiau į Kauno Veršvų gimnaziją, kuri yra ta mokykla, kuri diegia novatoriško verslumo sampratą. Tai aš čia labai atradau daug galimybių. Ir ta mano kryptis, ekonomika, verslumas, jinai labai šitoje vietoje turi daug galimybių atsiskleisti. Ir čia tie atrodo apdovanojami gražiai, bet realiai už kiekvieną iš jų stovi mokiniais ir nėra to tokio rakto, su kuriuo tu gali visus atrakinti ir visus pamotyvuoti. Ir man atrodo, čia yra tas mokytojo darbo grožis ir menas, kaip atrasti kiekvienam tą raktelį ir tai yra labai individualu. Pirmiausia, vis tiek aš esu naglis, po to jau visa kita. Iš esmės, mes šiandien tos mūsų pozicijos ar mokytis, ar mokinys jos yra laikinos. Ir po 10 metų galbūt bus atvirkščiai, galbūt jie bus mano vadovai, aš būsiu jų samdomas darbuotojas. Tai čia prie šitų dalykų aš stengiuosi neprisirišti.